Aš perskaitau, tarkim. Jų nelauksime. Yra Monika, vertėja, kuri padės mūsų svečiam iš lietuvių kalbos suprasti angliškai ir atvirkščiai, kada reikės iš anglų kalbos lietuviškai. So, hello and welcome you all. We are not going to wait for those who are late, and I will help you interpreting this conference. Šiandien mes turime šitam gražiam, mažam, jaukiam rate tarptautinę konferenciją apie psichosocialinės rizikos veiksnius. So today we are here to have a conference on psychosocial factors, for the factors of psychosocial risks. Ir labai smagu, kad mūsų svečiai ir partneriai iš kitų šalių atstovauja įvairiapusiškai ir iš darbdavių organizacijų, ir iš valstybinių organizacijų, ir iš mokslo organizacijų taip pat. Visas gražus branduolys. We are pleased to have here people from various fields, from the workers' perspective, from public organizations, from private organizations, and so on. Turime užsienio svečius iš Ispanijos, Belgijos, Bulgarijos ir Vokietijos. Čia yra mūsų partnerių svečių stalas. And we are pleased to have our guests from Bulgaria, Belgium, Germany, and Spain. Ir iš tiesų yra labai smagu, kad tokios problemos arba, jeigu bendrai šnekėtume problematiką apie psichosocialinius rizikos veiksnius, yra analizuojama, yra aktualu, kad mes galime šiandieną susirinkti, susiburti ir aptarti ir tam tikras problemas ir tam tikrus sprendimus, kas yra pasiekta šioje srityje. And we are pleased that the factors of psychosocial risks are important, and we are here to talk about all the things that has already been done to avoid. Tikrai noriu pasakyti, kad esame čia gražioj neformalioj aplinkoj, jauskitės atsipalaidavę užduoti klausimą ar prieiti prie kavos puodelio, pasidaryti kavos, vandens įsipilt. Tiesiog esam visiškai neformalioj aplinkoj tam, kad galėtume maksimaliai pasidalinti savo patirtimi, įžvalgomis ir turėti tiesiog kokybišką, turiningą laiką. So this is an informal environment, so feel free to ask a question or grab a cup of coffee, and so we could maximize the outcome of this conference. Jūs kiekvienas prie savęs turėjote rasti dalomąją medžiagą. Čia galite taip pat pasižiūrėti ir į programą, ir toliau verčiant galite matyti ir pranešėjus, pristatymą apie pranešėjus, yra ir vietos užrašams. Tai naudokite, žiūrėkite, stebėkite mūsų ir laiką, ir programą. So with you here, you have your conference materials, so feel free to use it. You will find the agenda and all the speakers here, and some place for your notes as well. Ačiū Monikai. Norėčiau prie savęs pasikviesti Neringą Lenčiauskaitę. Jinai yra Lietuvos paslaugų sferos darbdavių asociacijos atstovė. Ir tiesiog norėčiau užduoti keletą klausimų. Ir kaip suprantu, Monika, tiesiog dabar svečiams bendrai prie staliuko, ar ne? Padėsite suprasti, apie ką mes kalbame. Neringa. Lietuvos paslaugų sferos darbdavių asociacija yra organizacija, kuri apjungia iš esmės didelį būrį organizacijų skirtingų, ar ne, kur tiek didesnės, tiek mažesnės, gamybinės, paslaugos, pardavimai ir įvairios visos sritis. Kaip jūs galėtumėt pasakyti, kiek šie psichosocialinės rizikos veiksniai
stipriai įtakoja, liečia pačias organizacijas, ir tai yra iš tiesų labai didelė aktuali problema kiekvienai organizacijai. Iš esmės realiai buvo atliktas coachingo sesija ir netgi šiuo metu yra įgyvendinamas socialinio dialogo projektas, kurio metu yra aktyviai diskutuojama tiek su darbdaviais ir tiek su darbuotojais, siekiant nustatyti, kiek mikroklimatas turi įtakos tarpusavio santykiam ir patiem darbuotojam ir santykių tarp darbuotojų ir darbdavių. Ir realiai tai rezultatai parodė, kad tai turi labai didelį įtaką, kuomet netgi tikrai didelių įmonių atstovai ir vadovai leidžia savo pasakyti, kad tai yra mano zoologijos sodas, neatsižvelgdami iki galo į darbuotojų interesus. Ir darbuotojai to klausimu jaučiasi tikrai ne iki galo gerbiami, nevertinami už atliekamą darbą. Todėl ir asociacija, ir projekto tikslai yra šiuo atveju labai stipriai gyventinami, kad rezultatas būtų maksimaliai teigiamas. O iš jūsų patirties, ar organizacijos yra linkusios spręsti šią problemą, ar išvelgia, kad tai yra iš tiesų problema? Ir išvelgia ir neišvelgia, tai yra vieta įdirbiui, kuomet reikia įrodyti, kad iš tiesų tai egzistuojanti problema. Ir yra tikrai realių daug pavyzdžių, ypatingai asociacijos narių gretose, kuomet patys darbuotojai netgi būna, galima sakyti, įkalina darbdavį, ypatingai tose, kuriuose yra profesinės sąjungos. Ir tuo požiūriu, kuomet žmogus ateina tiesiog gauti atlyginimą, nebūtinai atlikti savo tam jam skirtų funkcijų. Todėl ir gaunasi toksai nesusikalbėjimas arba diskomfortas, vadinkim taip. Tai jeigu aš teisingai supratau, tai ne visada, kaip yra plačiai paplitę manyti, kad darbdavys yra šitų psichosocialinių rizikų veiksnių kūrėjas, nebūtinai. Tikrai nebūtinai, nes gali būti, kad darbdavys jisai turi labai pozityvų teigiamą požiūrį, o darbuotojais savo būryje iš tikrųjų komandoje taiko tam tikro lygio patyčias ir kartais netgi labai stipres, ypatingai tuomet, kuomet darbdavys to nemato, nepastebi, negali fiksuoti. Ir vėlgi, vienas iš asociacijos tikslų yra stengtis koreguoti šią situaciją. Ir tai yra vėlgi per tą patį socialinį dialogą, su tikslu galbūt netgi steigti ir atskirą etatą, ar galbūt žmogui priskirti papildomas funkcijas, kuris tai stebėtų, koreguotų ir pasiektų teigiamų rezultatų. Ar organizacijos kreipiasi su klausimu padėti spręsti šią problemą, ar bando savo organizacijos viduje atrasti tam tikrų sprendinių, kaip išeiti iš tokios situacijos, jeigu jų organizacijoje, pavadinkim, nustatytas arba galima įžvelgti tiek mobbingo, streso ir kitų veiksmų, kurie kreipiasi, bet dažniausiai netiksliai suformuluodamos problemą. Mato tiek darbuotojai, tiek darbdaviai, kad problema egzistuoja, bet galbūt ne iki galo ją išgrynina. Ir tuomet vėlgi mūsų specialistų dėka problema būna išgryninama, kad tai yra visgi psichosocialinės rizikos veiksniai ir tada jau stengiamas ją spręsti. Supratau. Ačiū Neringai. Gal kokį klausimą, gal kažką iš svečių, iš auditorijos, kas turite paklausti? Aš turėčiau klausimą. Prašau. Jūs minėjote, kad gal būtų tikslinga teikti etatą žmogui, kuris stebėtų tos procesus, ar vyksta tos socialinių problemų apraiškos. Ar žmogus dirbdamas to įmonėje, jisai neturėtų būti lojalus to įmonėje, ir jisai gali būti objektyvus žiūrėdamas tas problemas? Be abejo, kad gali, nes yra daugiau funkcijų, kurias darbuotojai dirbdami įmonės viduje turi atlikti nešališkai. Galim paimti tą patį vidaus auditoriaus funkciją, kuris lygiai taip pat būna susijęs su vidaus kontrolė, kad procesai įmonės viduje vyktų teisingai. Tai lygiavertiškai galima įvertinti ir psichologinius veiksnius tokius. Gavau pastabą truputėlį, kad Monika ne visiškai spėja versti, tai mes čia tokią mažą pauzelę padarysim. Gal tiek tada, jeigu klausimų nėra, ačiū Neringai. Ir norėčiau pakviesti Gintarą Šakinį. Gintaras yra parengęs prezentaciją
apie psichosocialinių rizikos veiksnių apžvalgą apskritai Lietuvoje ir apie vyriausiųjų darbo inspektorių komiteto kampanijos rezultatų taip pat pristatymą ir aptarimą. Tai, Gintarai, čia, kiek aš žinau, skaidrės yra įkeltas? Ar kažkokios pagalbos dar reikėtų iš manęs? Ne. Vėl grįžtate, aš tik tai norėsiu paprašyti galbūt irgi su pauzelėm, kad Monika tada spėtų. Nežinau dabar Ne. Tai labas rytas visiems. Aš esu Gintaras Šakylis iš Valstybinės darbo inspekcijos, nelaimingo atsitikimo ir profesinių ligų skyriaus. Man labai iš tikrųjų malonu, kad esame pakviesti čia sudalyvauti, kad, sakykime taip, įmonės organizacijos atkreipia dėmesį į šitą opų klausimą. Todėl norėčiau pristatyti jums gal mažai žinomą informaciją. Na taip, ta informacija yra internete paskelbta, bet dar kartą akcentuoti, kokia yra psichosocialinė rizikos veiksnių padėtis Lietuvoje ir kokiu kontekstu tame procese dalyvavo Valstybinė darbo inspekcija 2012 metais ir ką mes planuojame toliau daryti. Tai aš gal atsisėsiu, kadangi man bus patogiau, jeigu nesupyksit. Atsiprašau. Tada aš iš šono. Iš šono. Tai kaip jau ir minėjau, mano pristatymas yra apie psichosocialinę riziką Lietuvos darbovietėse. Didelis darbo krūvis, monotoniškas darbas, neinformavimas apie aiškų darbų rezultatą, smurto rizika, priekabiavimas ir patyčios darbe. Tai psichosocialinės rizikos veiksnių pavyzdžiai. Na, šitoj vietoj norėčiau paminėti, kad kiekviena šalis skirtingai traktuoja tą apibrėžimą. Ką galėčiau pasakyti pradžiai apie Lietuvą, kad Lietuva iš tikrųjų netaip seniai mes pradėjome kreipti didesnį dėmesį į psichosocialinės rizikos veiksnius darbe. Tai tokie būtų išskirtiniausi metai, tai 2005-aisiais, kada mes pradėjom imtis iniciatyvos šitoje srityje. Pirmasis žingsnis buvo, kad Higienos institutas Vilniuje daugiausiai dirbo tuo klausimu psichosocialinės rizikos veiksnių. Tai jie pradėjo pirmuosius mokslinius tyrimus apie psichosocialinės rizikos veiksnius. Tai realiai šito instituto žmonės pirmieji inicijavo teisinį dokumentą, kuris reguliuoja psichosocialinės rizikos veiksnių rizikos prevenciją.
relation to Taip. Antra, taip pat šitas institutas publikavo pirmąjį straipsnį apie psichosocialinės rizikos veiksnius 2005 metais. O trečia, svarbu 2005 metai dėl to, kad 27 Europos Sąjungos šalyse buvo atliktas ketvirtasis Europos darbo sąlygų tyrimas, kuris įgalino Lietuvos rezultatus palyginti su visą Europą. Šitoje skaidriai pateikti keletas rezultatų iš to tyrimo, tai čia galima pasižiūrėti kiekvieną šalį kokiam kontekste jinai buvo, tai čia pateiktas patyčia ir priekabiavimo pagal lytį ir šalis procentais. Tai Lietuva yra ketvirta nuo galo. Na, kolegos gali irgi pasižiūrėti, kurioje vietoje jie patenka į šitą. Atsiprašau, jeigu galima, čia ketvirta nuo galo reiškia, kad nėra ar kad yra? Kad yra. Kad yra. Tai ta prasme, Žiūrint, kaip pažiūrėsim. kaip pažiūrėsim čia nuo viršaus, o ten. Na, ir Who's the first? The first. In the top of the list, please. Yeah. Finland? Yes. Yes. And Bulgaria is at the bottom of the list? Yes. Or the data is not Not real situations. do not trust statistics. You're already used to it. They don't think this is real. Čia yra pavaizduoti darbuotojų patiriamas smurtas ir teismai patirti smurtą pagal šalis. Čia buvo šalis sugrupuotas, tai šitoje situacijoje Lietuva geriau atrodo galbūt. Pagal penktojo Europos darbo sąlygų tyrimo duomenis darbuotojų patiriamas neigiamas psichosocialinis elgesys pagal lytį ir šalis. Taip pat galim pasižiūrėti, kurioje vietoje kiekvienas mes esam. Aš atsiprašau, kuriais metais buvo atliktas penktasis tyrimas? Kuriais metais? Penktasis buvo 2007, man atrodo. Taip pat galėčiau sakyti, kad svarbus duomenys yra Lietuvos statistikos departamentų, kuris atliko 2007 metais tyrimą, nes iš tikrųjų tas tyrimas apėmė labai daug darbuotojų ir tie rezultatai galbūt labiau atspindi tikrąją tą situaciją. Ir tai rodo, kad per 12 mėnesių Lietuvoje 29 tūkstančiai dirbančiųjų patyrė smurto ar smurto grėsmę. 10% dirbančiųjų. Savai mes suprantama, tai ir buvo daugiausia tie darbuotojai, kurie gali tokią riziką patirti, tai policininkai, sienos apsaugos ir socialiniai darbuotojai.
išoriniai smurto rizikos veiksniai, kurios patyrė šie darbuotojai. Priekabiavimą ir bauginimą darbe pagal šito tyrimo rezultatus patyrė 25 000 apklaustų asmenų. Tai dažniausiai buvo apdirbamosios gamybos, prekybos, švietimo darbuotojai, ypač moteris. Realiai, kaip darbo inspekcijos atstovas, norėčiau paminėti, kokie pas mus yra vykdoma prevencija ir kokie aktai reglamentuoja psichosocialinės rizikos prevenciją. Tai darbuotojų teisė turėti saugias ir sveikas darbo sąlygas garantuoja Lietuvos Respublikos konstitucija, darbuotojų saugos sveikatos įstatymas ir kiti darbuotojų saugos sveikatą reglamentuojantis norminiai teisės aktai. Metais, visų pirma dieną Lietuvos įmonėse įsigaliojo profesinės rizikos vertinimo tvarka. Tai reiškia, kad čia apima visą riziką, kuri yra darbe, skaitant ir psichosocialinės rizikos veiksnius. Tai gali būti triukšmas, vibracija, viską reikia įvertinti. Dabar yra šio teisės akto nauja redakcija 2012 metų, bet iš esmės principai nėra pasikeitę. Lygiai po metų buvo išleisti psichosocialinių rizikos veiksnių vertinimo principai. Na, o kalbant apie teisę, galima pasakyti, kad Lietuvos teisės aktai visada sudaro darbuotojams galimybę pirmiausia kreiptis į savo vadovą, jeigu jam iškyla kokių problemų, sakykime, dėl visų rizikos veiksnių darbe, taip pat ir dėl psichosocialinių. Aišku, dažnai būna taip, kad darbdaviai nereaguoja galbūt į darbuotojų prašymus ar pagalbos prašymus, todėl paskutiniu atveju visada jie gali kreiptis į mus, į Valstybinę darbo inspekciją. Kalbant apie šitą problemą, ir man pačiam kiek teko dirbti šito klausimu ir kiek teko dalyvauti tarptautinėse konferencijose psichosocialinių rizikos veiksnių klausimų, noriu pasakyti vieną, kad tai yra iš tikrųjų sudėtinga problema ir kiekvienai šaliai tikras iššūkis teisingai ir tinkamai atlikti psichosocialinių rizikos veiksnių prevenciją, nes jinai netaip lengvai pasiduoda kaip kitų rizikos veiksnių.
prevencijas. SNR apklausa parodė, kad tai noriu pasakyti, kad visose Europos šalyse buvo atliktas tyrimas, kuris parodė, kad psichosocialinės rizikos veiksnių problemas ir klausimus yra spręsti sunkiausia dėl klausimo jautrumo, informatumo, laiko darbuotojų ir lėšų mokymo trūkumo. Na ir norėčiau perėti prie antros savo pristatymo dalies. Tai 2012 metais mes dalyvavom kampanijai, kurią organizavo vyriausiųjų darbo inspektorių komitetas, bet kitaip vadinamas LIK. Gal kas nors iš užsienio kolegų apie tai jau žino? Yes. Lietuvoje kampanija buvo vykdoma keliuose sektoriuose. Tai mes pasirinkome transporto sektorių ir sveikatos priežiūros sektorių, įskaitant socialinę rūpybą. Nes realiai atlikti tokį tyrimą per visus sektorius būtų per daug sudėtinga ir noriu pasakyti tai, kad kiekvienam sektoriui egzistuoja skirtingi psichosocialinių rizikos veiksnių modeliai. Transporto sektorius buvo pasirinktas dėl tam tikros statistikos, kurią mes vedam valstybinei darbo inspekcijai. Dėl tam tikros statistikos, kurią... Tai pasirinkom dėl, kad apie pusė mirčių darbe dėl ligos yra transporto sektoriuje. Trečdalis mirtinų nelaimingų atsitikimų palyginus su visais. Penktadalis sunkių nelaimingų atsitikimų. Ir ketvirtadalis profesinių ligų. Tai 2012 metais mes numatėm atlikti apie 80 patikrinimų šios srities įmonėse. Čia yra žemėlapis, kuriame pavaizduota, kiek mes atlikom tų patikrinimų kiekvienoj atskirty. Ir mūsų tyrimo rezultatai buvo tokie, kad iš tikrųjų mes patikrinom 89 įmonės. 50, iš jų buvo 57 antžeminio transporto. Uh, 19 buvo transporto padalinių. Ir 13 medicinos įstaigų.
Rezultatai buvo tokie, kad noriu dar pradžiai paminėti, kad realiai pagal Lietuvos teisės aktus kiekviena įmonė turi būti įvertinusi pas save psichosocialinius rizikos veiksnius. Bet iš tikrųjų rezultatai buvo tokie, kad iš patikrintų įmonių profesinė rizika dėl psichosocialinių rizikos veiksnių įvertino 39% įmonių. Tai čia yra nurodyta, kiek buvo įvertinta procentais pagal tai, ką mes tikrinam, transportas ir transporto padaliniai. 67%, transportas 28%. Ir medicina. 54 medicinai buvo didžiausias šitas vertinimo procentas. Ir iš praktikos galiu pasakyti, kad medicinos įstaigose tikrai yra kreipiama daugiau dėmesio į psichosocialinės rizikos veiksnius, nes ten jie dažniausiai ir pasireiškia. Ir daugiausia tokių rizikų buvo nustatyta dėl darbo krūvio, neaiškių lūkesčių rezultatų. Na ir, sakykime, galime išskirti nepasitenkinti tarpusavio santykių. Ir toliau sekė kitos priežastys. Realiai kompanijos metu nebuvo įmonės baudžiamos, jeigu kažką netaip atliko. Tai praktiškai visais atvejais buvo konsultuojamos ir buvo konsultuojamos ir teikiamos metodinės rekomendacijos, kaip tai padaryti teisingai. Na, galiu pasakyti, kad mes taikėm tokią metodiką, klausimynų metodiką, nes jinai yra efektyviausia ir paprasčiausia. Realiai pasirinkom tokį dalyką, kad norėjom pasižiūrėti, kaip vertina psichosocialinę aplinką darbe darbuotojai. Ir tuo pačiu, kaip vertina tos įmonės darbdaviai. Tie patys klausimai, tik tai skirtingai paklausti. Ir palyginti, ką galvoja darbuotojai ir ką galvoja darbdaviai, tuo pačiu klausimu. Tai pagal rezultatus klausimynus užpildė 994 darbuotojai ir 81 darbdavys. Čia pagal kiekvieną klausimą yra kreivė. Apačioje yra klausimai. Kokie buvo pirmas, antras, trečias, kažką. O viršų yra balai, nes buvo nuo 1 iki 5 balų vertinimai atsakymą. Tai kad supras šitą palyginimą buvo padaryta taip, kad pagal rizikos vertinimą.
aiškinant, tai noriu pasakyti, kaip į kiekvieną klausimą atsakė darbuotojai, kurių įmonėse buvo rizika įvertinta ir darbuotojai, kurių įmonėse nebuvo įvertinta rizika. Tokiu pat metodu buvo palyginta ir darbdavių, kur buvo įvertinta rizika ir kur nebuvo įvertinta rizika. Ir realiai tyrimo rezultatai parodė labai įdomią situaciją, nes nesvarbu, ar rizika įvertinta ar neįvertinta, realiai atsakymai yra tie patys. Tai mūsų SLIC kompanijos išvadas. Tai, kad seksualinės rizikos veiksnių vertinimas buvo atliktas tik 39% patikrintų įmonių. Kad labai mažas yra procentas transporto sektoriuje dėl rizikos vertinimo šio klausimo, 28% tik. Kad didžiausia seksualinė rizikos veiksnių rizika yra dėl didelių darbo krūvių. Rizika dėl smurto, bauginimų, grasinimų bei naktinio ir pamaininio darbo. Tai toksai trumpas mano pristatymas, nežinau, čia kiek laiko užtrukau, pasimečiau laike, bet jums ačiū labai už dėmesį, tikriausiai buvo įdomu. Ir jeigu yra kokių klausimų, prašom paklausti, pasistengsiu atsakyti. Prašau, drąsiau, manau, tikrai daug informacijos išsakyti, jeigu kažkam tai kilo kokių klausimų. Galiu dar vieną pridurti prie šito. Aš tiesiog šitą konferenciją norėjau pristatyti pačią situaciją. Bet realiai mūsų valstybinės darbo inspekcijos tinklapyje jūs galite rasti ir metodinės rekomendacijas, kaip vertinti psichosocialinę riziką Lietuvoje, klausimynų pavyzdžius. Ir šiaip yra labai daug informacijos taip pat sudėta į teisės aktus, tai psichosocialinių rizikos veiksnių metodiniai nurodymai vertinimus. Psichosocialinių rizikos veiksnių vertinimo metodiniai nurodymai. Davus geroji praktika toje srityje. Ten buvo mačiau konsultacijos iš valstybinės darbo inspekcijos pusės. Gal dar kažkas? Na, realiai mes tos tokios kaip ir gerosios praktikos pakol kas nebuvo tokių pavyzdžių, kur galėtumėm palaikyti kaip gerąją praktiką. Tiesiog daugiau galima pasiremti nebent kitų šalių gerąją praktiką, o pas mus Lietuvoje kažkodėl nebuvo tokių pavyzdžių, kur galėtumėm užskaityti kaip gerąją praktiką. Kitose šalyse. Kaip sakot? O kas tada būtų kitose šalyse ta geroji praktika? Geroji praktika, tai pavyzdžiai, kaip įmonė yra įvertinta psichosocialinė rizika ir kokių prevencinių priemonių jie ėmėsi. Konkrečių pavyzdžių dabar jums nepasakysiu, bet tikrai mačiau, kad pas jūs yra nemažai pridėta gerųjų pavyzdžių. 5. Jūs ten rinkote informaciją iš įvairių šalių. Tai tikrai šitoj medžiagoje, kurią yra organizatoriai turės ir jums pateiks, tai tikrai ten yra tų pavyzdžių nemažai. Jais ir galėsit pasiremti tikrai ir
yra vienas dalykas, kad psichosocialinio rizikos veiksnių vertinime yra labai daug metodikų. Yra labai daug interpretacijų. Ir niekaip kitaip negalima. Labai subjektyvus dalykas yra. Ir iš tikrųjų kiekviena šalis, kiekviena įstaiga netgi gali pasirinkti savo tinkamą metodiką. Taip kad tie pavyzdžiai yra tikrai naudingi gerieji. Tai jūs tikrai rasite medžiagoje. And I could have understood Emilia has a question also? Yes. Should I do it in English? Yeah. He told me before about the fines that no company was punished, even if they didn't participate in the evaluation or if they don't evaluate the psychosocial risks. My question for him is from the inspector is if he thinks this is the solution to prevent psychosocial risks, to implement fines, or what is his approach? Tai klausimas, kadangi minėjote, jog nebuvo nei viena kompanija nubausta, kurią tikrinote, ar manote, kad baudos būtų kaip vienas iš sprendimų siekiant apriboti socialinės rizikos faktorius įmonėse? Sudėtingas klausimas. Kadangi šita problema, kaip jau minėjau, yra labai sunkiai sprendžiama, pačiame rizikos vertinime yra daug tų metodikų, daug interpretacijų. Tai aš nemanau, kad baudos kažkaip pakeistų realią situaciją, nes tada būtų tik tais formalumas. Nes visi darbdaviai turėtų tuos dokumentus, kurių reikia, bet reali situacija įmonėje nepasikeistų. Tai aš manau, kad šiuo klausimu yra svarbiausia švietimas ir pačių darbdavių ir darbuotojų supratimas apie šitą rizikos veiksnį. Jūs minėjote, kad pateikėt tose įmonėse, kur vertinot, pateikėte rekomendacijas, konsultacijas kažkokias. Ar tos rekomendacijos buvo daugiau, kad reikia įsivertinti šitą žinoti, ar yra kažkas specifinio, jūs jau bandėte kažkokias gairias nurodyti jiems, kaip spręstas problemas? Tiesiog pagal tos, kaip pasakys, vykdant pačią kompaniją, jau ir buvo padarytas įvertinimas, kaip rekomendacijos ir gavosi. Nes realiai atliekant tyrimą, tos įmonės, kur sudalyvavo, tai įsivertino tą pačių psichosocialinį riziką. Tik tai buvo vienas iš faktų, kad jie pradžių nebuvo įsivertinti, kiti jau buvo įsivertinti, kiti nebuvo įsivertinti. Bet tuo metu, kai vyko... Pasidalinote su jais jų rezultatais. Ta prasme, jeigu jie savo rezultatus galėjo pamatyti ir žinoti. Jie tiesiog tuo metu, kai vyko kompanija, įsivertino profesinę riziką dėl socialinio rizikos veiksnių pas save įmonėje. Ir tai buvo tik tais padalinami papildomi kokie patarimai, kokie teisės aktai, ką jums reikėtų pakeisti, ką jūs galėtumėte dar padaryti ir ką jūs norėtumėte dar padaryti. Ar dar būtų klausimai? Have any questions? Iš tiesų, tai dar vienas toksai klausimas, aš kaip ir atstovaučiau šiuo atveju galbūt ir darbdavių, ir darbuotojų grupę. Ir dabar jūs paminėjot, kad savo tyrime jūs nagrinėjote transporto įmonės ir, pavyzdžiui, medicinos įstaigas. Tai iš savo asmeninės patirties su transporto įmonė tarptautinių pervežimų ir iš medicininės taip pat įmonės patirties, aš nelabai netgi galėčiau sulyginti pačius darbuotojus, nes yra absoliučiai kitas mentalitetas, iš tiesų absoliučiai kitas darbas ir jų suvokimas kaip pačių žmonių.
Apie darbdavius negaliu pasakyti nuomonės, ar ne, bet apie darbuotojus tai tikrai jie absoliučiai kitaip net pasaulį mato, nu jie yra kitokie žmonės tiesiog. Ir nelabai galiu suprasti, kaip galima į tą patį vertinimą, na tiesiog, kaip jūs juos palyginate. Jeigu supratot klausimą. Aš supratau klausimą. Aš pilnai sutinku, kad kiekvienam sektoriui yra skirtinga. Visa situacija yra skirtinga. Tai mes ir nelyginam. Mes kai kurios buvo galima palyginti, kur buvo bendros rizikos, ten nustatytos procentais, kokios buvo, o realiai mes atskirai analizavom. Nes, tarkime, transporto įmonių darbuotojų absoliučiai vienintelė motyvacija, kiek teko susidurti, yra tik tai atlyginimas. Ir jie, tiesą pasakius, nelabai daugiau kas rūpi. Iš tikrųjų, jeigu įmant tos darbuotojus, vairuotojus, ne konkrečiai. Ir pakankamai didelį kiekį įmoniai buvo, atsiprašau, apie 60 vairuotojų ten būtų. Tai tikrai didelė grupė žmonių, ne? Atsiprašau. O būtent medicinos įstaigose ir kitose įmonėse, kur teko susidurti su kažkokia tai, na, kad ir nedideliu padaliniu, jų motyvacija jau yra ir visiškai kitokia, ir pasaulėžiūra kitokia, ir jie, tarkime, nu, tikrai kitaip suvoktų tos pačius psichosocialinius veiksnius. Ne, šitoj vietoj subjektyvumo yra daug. Mes jau neanalizavom, kaip kas ką suvokė, bet bandėm išspręsti pagrindinius klausimus. Tai transporto sektoriui yra didžiausia problema darbo krūvis. Net neabejoju. Tai va. O kituose sektoriuose, kaip medicinos, ten, sakykime, gali būti ir smurto rizika, ir priekabiavimo rizika. Ir yra jinai. Tai kad kiekvienam sektoriuje egzistuoja tos skirtingos psichosocialinio rizikos veiksnių grupės. Tai tikrai negalima taip paimti visus sektorius ir pasakyti. Aš labai norėčiau padėkoti Gintarui Šakyniui. Aš atsiprašau, kad sėdėjau. Labai gerai, mes už tai matėme visi ir skaidrės. Tai ačiū Jums labai už dėmesį. Smagu, kad tiek daug informacijos ir tikrai pakankamai iš įvairių pusių mums galėjote pristatyti. Jeigu kažkam dar kiltų daugiau klausimų, tikrai per kavos pertraukėlę komunikuojam, bendraujam. Jūs minėjote transporto organizaciją ir tiek darbuotojus, tiek darbdavius. Šiandien svečiuose mes taip pat turime vieną darbdavį iš transporto organizacijos, galbūt per kavos pertraukėlę irgi taip pat galėsite pasidalinti tam tikrom įžvalgom. Ir šiandieną mes nebūtumėm susirinkę, jeigu neturėtumėm, jeigu nebūtų vykdytas tarptautinis projektas, kuris iš tiesų visą problematiką bandė kelti, žiūrėjo tarptautiniu mastu ir tiek kiekvienoje šalyje, ir tiek kiekviename galbūt daugiau mažiau sektoriuje skirtingai. Ir šiandieną norėčiau pakviesti Emiliją Moreirą, jinai yra projekto koordinatorė ir atstovė Ispanijoje vienos suaugusių švietimo organizacijos. Emilija tikimės papasakos daugiau ir apie patį projekto, tokį bent jau trumpą įžvalgą, pristatymą, įrankius, tikslus, rezultatus pasiektus, nes, kaip žinia, šiandieną ir turime paskutinėje baigiamąją projekto konferenciją. Monika dabar greičiausia padės mums Thank you very much to all of you for coming, for joining us in the end of this project. Thank you, Edith, and all the organizers for bringing us the chance to be all together and at least to present you a little bit what was our project, our 2 years project. So, yeah, I'm in front. I'm sorry. Aš nežinau, gal net neįkės, bet dėkojame visiems, kurie čia susirinkote, dėkojame labai organizatoriams, kad esame čia ir kad padėjote įgyvendinti mūsų 2 metų projektą, kurį dabar pristatysime. Okay. So, as you see, the title of our project is Prevention Lab 2.0 e Content Lab
for psychosocial risks at work prevention. And then we have this long title, Visionary Project Transparency. The idea of our project is to focus on psychosocial risks, but from the perspective, the approach of prevention. And also this is a transfer of innovation. This means that we had a starting point that later on one of the partners will explain. We started from another project in another sector for another issue, and we transformed that, we transferred in a new project. Taigi pavadinimas, kaip signalizuojama prezentacija, yra elektroninio turinio laboratorija vertinti ir apsaugoti nuo psichosocialinės rizikos veiksnių. Ir būtent šiame pristatyme bus žvelgiama iš prevencijos perspektyvos, tačiau pats projektas vėliau, kaip paaiškins vienas iš mano kolegų, išsitęsė ir į kitas sritis. So, as you see from the fancy logos, this project is financed by the European Commission through the Lifelong Learning Program, which is a program that is just finishing right now, and for your faces I imagine that most of you know it. Taigi, kaip matote iš logotipo, šis projektas yra finansuojamas Europos komisijos ir tai yra viso gyvenimo mokymosi programa, kurią turbūt jau visi pažįstate. Okay. So, I think you have a presentation also in Lithuanian about the project and the objectives, so okay. So, just in a few words, I'm the project coordinator, not myself, but ASIMAG, the institution I represent. We are a vocational educational training in Spain. Taigi, Emilija yra ASIMAG kompanijos atstovė ir šio projekto koordinatorė ir jie teikia profesinio mokymo paslaugas. Okay, so this is a photo of our place. We are in Bilbao, our headquarters, but then we have training centers in all Spain, and also we do e-learning and distance training. Taigi, skaidrėje matote jų patalpas, tačiau jie turi įvairius centrus, mokymų centrus visoje šalyje ir taip pat teikia nuotolinio mokymo paslaugas. Okay. Further than the training approach, and we deliver quite an amount of training courses regarding prevention of labor risks in transport sector, also healthcare, and besides that we are now starting also working with the psychosocial part. Besides that training part, which is the most important or the core activity of our organization, we also have a department for projects, for research, for training pathways and itineraries. And in this framework we developed the prevention, like in the framework of the projects department. Taigi, jie labiausiai koncentruojasi į darbo apsaugos, į mokymus, kaip saugoti darbuotojus, tačiau šiuo metu taip pat keičia savo sritį, iš dalies tiesiog prisideda naują sritį ir tai yra būtent psichosocialinė rizika. Okay, so focus on our project. As I told you, we started in 2011 in October, and our objectives were to meet these European challenges. As you listened from the previous presentation, during 2012 there was a major European campaign regarding prevention of psychosocial risks. So our project is also in this framework, this idea of the importance of psychosocial risks, not just as a national thing, but as an European and transversal aspect of all professional sectors. So that was our first objective. Taigi, visų pirma, jie siekia atitikti visus Europos Sąjungos reikalavimus ir įgyvendinti visus įstatymus. Ir taip pat prisidėjo prie 2012 metais vykusio
prevencijos projekto. Taigi vat būtent šis projektas, Prevention Lab, yra viena iš to projekto dalyvių. Also, there is a problem regarding definition and to have a common approach towards psychosocial risks. It's complicated to define. There are so many concepts around it. Some of them are really new. Some of them are so related that they look the same. So what we also try is to have a common approach, or at least a definition to work based on. Taigi, pakankamai yra sunku apibrėžti psichosocialinę riziką kaip reiškinį. Yra naujų faktorių ir taip pat, kurie tarpusavyje yra susiję. Ir viena iš jų užduočių yra būtent nustatyti tą bendrą apibrėžimą socialinės rizikos veiksnių. And finally, our last goal was to collect and compile not just good practices but other resources for training. As it was mentioned before, we also agree that the good way to prevent psychosocial risks is to implement training in companies to make people aware. So we compile and collect a set of resources, different types of resources that we put together in an online environment. Viena iš šių užduočių taip pat yra surinkti įvairias gerasias praktikas, kurias jie talpina internete ir taip pat kurias gali naudoti įvairios kompanijos mokymų metu, kurias taip pat atlieka jų koordinuojami projektai ir So, as I told you, this is a transnational project. We have here all the partners. I already presented myself, and all of them will have the chance. They will all talk, and they will, of course, present them better. The only thing I want to give you is a brief overview. We are a very different partnership with different fields of expertise. So, ASIMAG is a vocational educational training center, as I told. Then we also have. Taigi, tai yra jungtinis projektas ir čia sėdi kiti mūsų partneriai. Taigi, šiek tiek trumpai pristatysiu juos. Taigi, yeah. And we have Prevent from Belgium. Later on, my colleague Brigitte will present their institution, which is also vocational training with a great expertise on prevention of occupational risks. We have InfoArt with Tinko here, they are experts in e-learning and ICT. We have a German entity, ZEF, part of a university, also working in the fields of education and well-being. And finally, our Lithuanian partner that I know you already know. I imagine that it was too long. You may go through that list. Probably. Yeah. Taigi ASIMAG koordinuoja ir vysto būtent šį projektą. Čia sėdi atstovas iš Prevent, tai institucija, kuri siekia profesinio mokymo ir siekia įgyvendinti jų kokybę. InfoArt specializuojasi būtent elektroninėme nuotolinėme mokyme ir ZEF tai specializuojasi švietimo srityje ir mes turime kolegę iš Lietuvos, kuri plačiau papasakos apie veiklą. Okay, so who was our project addressed to? Of course, as this is a lifelong learning project, it's addressed for anyone interested in it, anyone that could be interested in the field of psychosocial risks. But our major target groups, the people that we want to reach during the project lifetime, will be
everyone in the field of training, education, both at centers, both at companies. Nors šis projektas yra skirtas visiems įvairių sričių atstovams, tačiau būtent mūsų tikslinė auditorija yra mokytojai tiek kompanijose, tiek įvairiuose centruose. It's important that we open it, or we have wide profiles, because the people delivering, or the kind of institutions or the professional profiles of those who deliver this kind of training are really different in all European countries, and that was also a reality that we found in our project. Taigi mums reikia žmonių, kurie turėtų platų profilį, būtų plačių pažiūrų, nes, kaip rodo patirtis įvairiose Europos šalyse, skiriasi tiek sritis, tiek požiūriai į skirtingose šalyse. Okay. Then, as I told you, we have all the indirect beneficiaries of our project, that mainly will be the workers, the people in companies, any public bodies or health and safety agency any organization that work in the field of prevention of psychosocial risk. Taip pat prie mūsų projekto prisideda netiesioginiai partneriai, tai yra visi, kuriems aktualūs psichosocialinės rizikos klausimai, tai yra darbuotojai, profesinės sąjungos, kompanijos, administracijos ir kiti. So, and finally, these are just brief screenshots of our main results of what we produced during these 2 years. So, we started with a report, a brief state of the art of the situation in the different countries. Taigi čia matote keletą nuotraukų, kaip atrodo mūsų projektas. Mes projektą pradėjome nuo trumpos ataskaitos apie skirtingą situaciją skirtingose šalyse. This report on psychosocial risks, besides being an overview of the reality and the context in our countries, was also our first touch with our target group to involve them in our project. Taigi atlikdami šią apžvalgą susidūrėme tiek su realybė, tiek su jos kontekstu, ir tai buvo mūsų pirmieji projekto dalyviai. Besides that research part, we also collected good practices and resources on psychosocial risks. The best examples we could find in our countries regarding initiatives or specific projects or programs being implemented for the prevention of psychosocial risks. Taigi taip pat mes rinkome gerasias praktikas ir įvairius išteklius, kurie buvo įgyvendinti mūsų šalyje, kuriuos galėtume pateikti kaip pavyzdį. And finally, we also include in this report what we call some kind of personal or real touch. We have per country 2 anonymous stories of workers that at some point of their professional life were victim of any kind of psychosocial risks, bullying, mobbing, stress, any violence. So we have first-person stories, people telling their own story. Taip pat šis projektas yra ir ganėtinai asmeniškas, nes įvairūs žmonės dalinosi savo asmeninę patirtimi, kai kurie susidūrė su patyčiomis, stresu ar net smurtu darbe, taigi jie būtent dalinosi savo asmeninę istoriją. Another result of our project is our project website, where in the end of my presentation, you'll see the address and all the information. At the project website, you can find all the results, include this report for download. Taip pat vienas iš projekto rezultatų buvo sukurta svetainė, projekto svetainė, kurios adresą matysite prezentacijos gale, ir taip pat rasite šį projektą parsisiuntimą. In the website, you can find all the information about the project implementation, as I told you,
the results, information about the partnership, how to contact us. Internete rasite visą informaciją apie projektų įgyvendinimą, apie partnerius ir kaip su mumis susisiekti. And our final result is this e-content lab, this platform, online platform. Ir vienas iš paskutinių projektų rezultatų yra elektroninio turinio platforma. This is very important for us to clarify. This is not a training course prepared for a trainer to deliver in a company. This is a compilation of resources from the different countries that you can use them together or separately to compose your training course to help you as a trainer on psychosocial risks to prepare your training. Tai nėra mokymų programa, norėčiau tai pabrėžti, tai yra būtent įvairūs ištekliai, kuriais remdamiesi jūs galite sukurti savo mokymų programą. We also have in this platform a handbook with a set of recommendations on how to implement the tool, how to use it, what can be the educational benefit of our project. Taip pat rasite mūsų rekomendacijas, kaip naudoti šį įrankį, kad galima būtų pasiekti maksimumų rezultatų. Okay. And finally, you can find us. We are a 2.0 project, so besides being available at our website, you can find us on Twitter, Facebook, and LinkedIn. So it will be a pleasure for us if you can share any kind of comments in our social networks, to join in English or in your own language, as we have here Evita to translate and answer you in any case. Of course. Taigi čia matote mūsų kontaktus. Visą laiką esate laukiami, laukiami jūsų laiškų, tiek socialiniuose tinkluose, tiek kitur. Okay, and this will be all from my side regarding the Prevention Lab project. And thank you very much for your attention, and again, for coming here. I don't know if you have any questions, anything you want to ask. I have one question, okay, in English is better. You mentioned that there are a lot of learning resources prepared there. I'm referring now to my later presentation. I have a question. Yeah. Are they already issued with any licensing? Like how, you know? No, what do you mean? It's like formal training or something like No, that? I mean like open educational resources usually have some kind of licensing that refers like Creative Commons or something, that how you can use them. IPR issues. Yes. Yes, intellectual property rights. Yeah, all the resources we compile are some from our institutions, also from others. All of them, of course, indicate the source and where you can find more. And if you share any kind of resource in the platform, of course, you are the owner of your resource. It's also a space for you if you want to disseminate your own resources. Most of the resources we have are links for other training materials or videos, all of them that can be public used, if, of course, all the time you refer to the source, the one who produced it. It's like that. It's all of them. Also, the platform is open for you. Anyone is invited to register. You can access the content even if you are not registered in the platform. But if you want to comment, to share, or to interact with other people, you need to register. It's the only mandatory thing. Jeigu prie platformos turinio gali prieiti kiekvienas ir jį skaityti gali ne tik užsiregistravę vartotojai, tačiau juo dalinantis reikėtų nurodyti šakninį puslapį arba būtent tos medžiagos autorių. Ačiū labai Emilijai už pristatymą, kad mes labai neatsiliktumėm nuo mūsų bendro grafiko. Jeigu kažkokių tai daugiau klausimų kils, dar kartą kviečiu per kavos pertraukėlę pasibendrauti.
Po pietų, po kavos pertraukos, kiti projekto partneriai daugiau pristatys apie sukurtus įrankius ir kaip naudoti šiais įrankiais. O dabar norėčiau pakviesti Mildą Astrauskaitę. Milda Astrauskaitė yra doktorantė VDU universiteto ir šiemet ginasi disertaciją. Taip. Tikra teisybė. Ir jeigu aš teisingai žinau, tai Milda bandysite mums truputėlį daugiau pristatyti ir apie savo disertacijos darbo tyrimo rezultatus, ar ne? Ir ką jums pavyko išnagrinėti ir ką pasiekti, taip? Iš dalies taip. Aš tik tais nesu tikra, ar galiu kalbėti lietuviškai ir angliškai. Jeigu angliškai, tuomet versim į lietuvių, arba atvirkščiai, tai tiesiog jūs pasirinkite kaip jums patogiau. Tai laba diena. Hello, dear colleagues. Mano vardas Milda Astrauskaitė ir šiuo gyvenimo momentu atstovauju tiek Vytauto Didžiojo universitetą, tiek Kauno technologijos, kuriame nesenai pradėjau dirbti. Ir šiandien aš tokį parengiau, nepasakyčiau, kad moksliškai iš tikrųjų pranešimą, tokį labiau gal apžvalginį apie tai, kas yra patyčios darbe, labai trumpai. Ir labai trumpai apie galimas patyčių darbe priežastis, ne visas, bet kai kurias mes siekiame įvertinti atliekant disertacinį tyrimą. Ir mūsų siekis buvo orientuotis į galimą prevenciją organizacijose. Arba bent jau į prevenciją paslaugų sektoriui priklausančiose organizacijose, nes būtent čia ir buvo įgyvendintas disertacinis tyrimas. Nežinau, kokie žmonės čia susirinko. Neturim galimybės galbūt artimiau susipažinti ir išgirst jūsų darbo interesus, galbūt tyrimų interesus, praktinius interesus. Tai pačioj pradžioj aš norėčiau truputėlį supažindinti su tuo, kas yra patyčios darbe. Aš dažniausiai pradedu nuo tokios istorijos, kaip šie tyrimai, patyčių darbe tyrimai, buvo inicijuoti. Tai čia matot 3 džentelmenus, kurie mano manymu, galima sakyti, buvo reikšmingiausi tyrinėjant patyčias darbe. Tai pirmasis džentelmenas, gal žinot, kas jis toks? Gal atpažįstat? Tai yra Konrad Lorenz, galbūt teko girdėti jo pavardę. Jis tyrinėjo gyvūnų elgseną, domėjosi gyvūnų elgseną ir pastebėjo, jog tarp paukščių ir jai, gerai dabar atsimenu, lakštingalų, būdingas keistas elgesys. Toks specifinis, sakykime, galbūt nekeistas elgesys. Kuomet lakštingalos savo akivaizdyje pamato potencialų priešą, sakykime, katiną. Jos susibūrė ir puola tą priešą.
na, potencialų priešą. Tačiau jo neliečia fiziškai, tiesiog taip gąsdindamos jos kartoja šį veiksmą, kol katinas pasitraukia. Šitas specifinis elgesys Konrad Lorenz buvo pavadintas mobingu. Antrasis džentelmenas Heinz Lehmann, švedų terapeutas, šeimos terapeutas, jis pradėjo domėtis, o kaipgi šitą specifinį elgesį pastebimą tarp gyvūnų būtų galima pastebėti, identifikuoti žmonių tarpe. Na ir jis pradėjo, pirmasis, ko gero, bent jau Europoje, pradėjo tyrimus darbo vietoje. Ir iš tiesų prisidėjo prie gana tokio išsamaus, kaip jau pradinio, sakykime, tai gana išsamaus supratimo apie tai, kas yra mobbingas arba psichologinis smurtas darbe. Psichologinis smurtas pagal Lehmann tyrimus turi ypač neigiamas pasekmes darbuotojams ir kitų tyrėjų buvo įvardintas kaip vienas reikšmingiausių psichosocialinių rizikos veiksnių darbe, ar netgi pats reikšmingiausias. Pats Lehmannas nustatė, kad 11% Švedijoje įvykdytų savižudybių yra susiję su psichologiniu smurtu darbe. Taigi, iš tiesų, tai sukūrė pagrindą kitiems mokslininkams domėtis šio reiškiniu, galvoti apie kokiose aplinkybėse jis reiškia, koks yra jo paplitimas, kokiose šalyse situacija, kokia yra ir apie galimas jo priežastis, kurios yra nepaprastai reikšmingos galvojant apie prevenciją. Paskutinis trečiasis džentelmenas, kurį jūs vis dar galite sutikti įvairiose organizacinės psichologijos, psichologinio smurto ir patyčių konferencijose, tai yra Ståle Einarsen, profesorius ir patyčių darbe tyrimų grupės lyderis. Ir labai ambicingas mokslininkas, kurį teko sutikti, kuris vykdo aktyvius tyrimus priekabiavimo, patyčių darbės srityje, destruktyvios lyderystės, streso darbės srityje tyrimus. Šiek tiek pakalbėjome apie tai, kad patyčios, priekabiavimas, psichologinis smurtas darbe turi ypatingai neigiamas pasekmes. Žmogui, sakykime, tos pasekmes gali pasireikšti, psichologiniam lygmenyje, depresiškumu, pablogėjusią nuotaiką, įtampa, potrauminis streso sindromas. Fiziologiškai tai gali būti raumenų skausmai, nemigos. Visa tai individo lygmenyje, pereina į antrą pakopą, tai yra organizacijų kaštai. Tai yra susijęs su darbo dienomis praleistomis dėl ligos, įvairiomis prevencijomis ir intervencijomis, kurias organizacijos turi įgyvendinti, siekdamos užkirsti kelią šitam neigiamam reiškiniui. Iš tiesų, patyčių, psichologinio smurto darbe tyrimai
pastaruoju metu tiesiog išaugo jų tyrėjų interesas būtent šią temą. Ir tyrimų, kurie aiškintų galimas priežastis, buvo tikrai daug. Pavyzdžiui, tarp pagrindinių priežasčių buvo įvardinti konfliktai, grobuoniškas bauginimas, kuomet žmogus, kuris siekia įrodyti savo galią, ar ne, pasirenka silpnesnę auką ir jį puola tam, kad pasirodytų galbūt, sakykime, reikšmingesnis. Pavydas, kuomet pavydima gabesniam, galbūt talentingesniam, geriau klientų vadovo vertinamam žmogui. Organizacijos kultūra, kuri toleruoja neigiamus veiksmus darbe, nefunkcionalus, nekonstruktyvus vadovavimas, inovacijos, kurios sukuria darbuotojų nesaugumą dėl darbo, baimę būti atleistiems ir taip paskatina tą vadinamą kovą už būvį, vaidmenų neiškumas, kuomet man nėra visiškai aišku, ką aš darau ir mūsų galbūt vaidmenis susiduria. Stresą kelianti darbo aplinka ir asmenybiniai veiksniai. Tai yra tiek veiksniai susiję su žmogum, kuris patiria patyčias, tiek veiksniai susiję su žmogum, kuris tas patyčias reiškia. Norėčiau pristatyti kelis įdomesnius, galbūt bent jau mano manymų, disertacijos rezultatus, kurie, mano manymų, veda prie vienos pagrindinės išvados. Kad nepaisant, jog mes žinome visus veiksnius, kurie veikia patyčias, kurie jas skatina, sukuria aplinkybės joms augti ir plėstis, mums reikalinga žiūrėti tiek į asmenybinius arba individualius, tiek į organizacinius situacinius veiksnius kartu, nes jie, bent jau mūsų tyrimo duomenimis, vienas kitą veikia. Taigi, nelabai moksliškas parengimas, tačiau noriu, kad jūs geriau įsivaizduotumėt tą rezultatą ir kad tai nebūtų pernelyg sudėtinga. Taigi, tyrimo metu mes įvertinome įvairius individualius, asmenybinius ir situacinius veiksmus, kurie siejasi su patyčiomis. Ir mes pamatėme tokį gana natūralų ir, sakytumėt, logiškas dalykas, jog visuomeniški žmonės, tai yra tokie žmonės, kurie yra ekstravertiški, orientuoti į kitus žmonės, linki bendrauti, bendradarbiauti, socialų žmonės turi ką? Paprastai mažesnė tikimybė patirti patyčias darbe. Tačiau, esant aukštos įtampos sąlygose darbo vietoje, kuri pasižymi aukštais reikalavimais ir žema galimybė savarankiškumui ir kontroliai, šis ryšys visiškai pasikeičia. Ir būtent visuomeniški žmonės aukštos įtampos darbo aplinkybėse įgyja didesnę tikimybę patirti patyčias darbe.
Dar vienas rezultatas, kuris įrodo, jog mes turime galvoti ne apie pavienius veiksnius, bet apie jų sąveiką, yra rezultatas rodantis, kad neurotiškesni, žinot, kas yra neurotiškumas? Neurotiškesni, įtaresni, labiau savimi nepasitikintis žmonės patiria daugiau patyčių darbe, iš dalies dėl to, kad jie yra mažiau linkę bendradarbiauti. Bet įdomus dalykas yra tai, kad darbo kiekis ir tempas, kuris paprastai yra stresą keliantis veiksnys, mūsų tyrime šios žmonės skatino bendradarbiauti ir mažino patyčias darbe. Žinoma, kai darbo kiekis ir tempas pasiekia aukščiausią lygį, šis ryšys nebeegzistuoja. Tačiau galim pastebėti, kad neurotiškiems žmonėms reikalavimai, aukštesni reikalavimai, gali būti netgi naudingi, nes jie paskatina bendradarbiavimą, o tai sumažina neigiamus santykius darbe. Na ir paskutinis mano įrodymas jums, tai būtų vadovo vaidmuo. Mūsų tyrime konstruktyvus vadovas, ar ne, nes mes norėjome įvertinti ne tik rizikos, tačiau ir saugos, tos teigiamus, konstruktyvius veiksnius. Tai mes analizavome, o kaipgi tas konstruktyvus vadovas veikia patyčias darbe, ar jis jas mažina. Ir mes pastebėjome, jog konstruktyvus, arba mes analizavom konkrečiau transformacinis vadovas, yra susijęs su žemesnėmis patyčiomis darbe. Kurdamas darbuotojams galimybės mokyti, tobulėti ir taip tenkindamas jų bazinius poreikius. Tačiau tarp neurotiškų žmonių šis ryšys daug silpnesnis. Reiškiasi, neurotiškiams žmonėms šis ryšys turi mažesnį prevencinį poveikį. Taigi tiek praktikam, tiek tikriausiai mokslininkam, kurie domisi potencialia prevencija organizacijose ar mokyklose, rekomenduočiau pagalvoti apie tai, jog kuomet imame du daiktus, įvertintumėm juos platesnėme kontekste. Ačiū labai už dėmesį. Galbūt turite klausimų. Prašau, drąsiai klausti, Mildos. Ar nustatė gal tokį ryšį, kad neurotiškiams žmonėms, esant tai inovatyviai kultūrai, tai atverančiai ir auginančiai kultūrai, galbūt pagrindinis stresinis poveikis yra neapibrėžtumo buvimas? Nes paprastai tokio vadovo vadovaujama kultūra įmonėje yra daugiau tokia neapibrėžianti ir laisviau leidžianti interpretuoti savo darbo funkcijas. Ar tas neapibrėžtumas neurotiškiams žmonėms yra tas stresinis faktorius? Šiaip jūsų pastebėjimas yra labai geras ir taiklus. Taip. Truputėlį, jeigu pakomentavus, tai būtų taip.
neurotiškiam žmonėm, nors šis ryšys egzistuoja, ar ne, kaip sakant, vis tiek tos patyčios yra mažinamos, tačiau jos yra mažinamos mažiau. Tarp ypač neurotiškų žmonių prevencinio poveikio jau nebėra, kaip jūs sakote, ar ne? Dėl ko jo nėra, mūsų interpretacija būtų, jog dėl to, kad šie žmonės yra įtaresni, mažiau pasitikė, ar ne? Ir netgi galimybių mokytis ir tobulėti turėjimas gali taip sukelti stresą, neapibrėžtumą ir dėl to tai gali neturėti to prevencinio poveikio patyčių darbe atžvilgiu. Bet tai yra labiau galbūt interpretacija, negu objektyvus rezultatas. Ar dar kam kyla klausimų? Jeigu ne, tuomet iš tiesų labai dėkojame Mildai už tikrai įdomią prezentaciją ir įdomias išvadas. Čia taip pat ir matote Mildos kontaktus, jeigu norėsite kažkam ateityje. Taip, būtų įdomu, ar prireikti dėl kažkokių tai asmeniškesnių konsultacijų galų gale. Mes čia labai gražiai kalbame daugiau, galbūt taip iš toliau, daugiau galbūt teoriškai, kas yra tos patyčios ar tie psichosocialiniai veiksniai. Ir šiandieną mes turime viešnią, kurios vardu nepristatysiu, kad tiesiog būtų išsaugotas, išlaikytas konfidencialumas. Aš norėčiau pakviesti darbuotoją iš visuomenės sveikatos apsaugos sferos. Tiesiog taip galbūt maksimaliai galėčiau pristatyti. Prašau, arčiau galbūt manęs, mes čia galime ir prisėsti, o aš norėsiu pasiteirauti viešnios, kiek, na, ar to pačio mobbingo, ar tam tikrų psichosocialinių dalykų, reiškinių jos darbe yra patirta, ar pati asmeniškai tai patyrė, kiek, na, jeigu pagal tuos pačius tyrimus, ar ne, kiek yra žinia, kad sveikatos apsaugos sferos darbuotojai iš tiesų nemažai patiria, na, ir patyčių, ir mobbingo, ir galbūt kitą kartą psichologinio, ar nežinau, kiek galiu sakyti, fizinio smurto darbe, tačiau šie procentai pagal tyrimus yra iš tiesų nemaži. Ir aš norėčiau tiesiog pasiteirauti jūsų konkrečiai asmeniškai. Ar jūs savo asmeninę patirtimi esate susidūrus su, na, kaip jeigu mes bendrai vardintumėm, tai su šiais psichosocialinės rizikos veiksniais savo darbe? Sveiki visiems, tikrai smagu klausyti šiandien, kaip jūs visi gražiai kalbate. Ir tikrai, jeigu esu čia, tai tikrai taip yra buvę mano darbo praktikoje, tarkim. Tai buvo pakankamai, jeigu šiaip kalbėt, buvo senokai. Aš nežinau, kas turi atsitikti, kad tai pagalvočiau, kad tai patyčios, nes per metus jau... Ar dirbate tam pačiam darbe? Taip, dirbu tam pačiam darbe. Tiesiog, jeigu kaip pavyzdį paminėti, kaip tai prasidėjo, čia kažkaip sėdžiu ir galvoju, nuo ko reiktų pradėti kalbėti. Tai būdavo elementariai, tai buvo tos patyčios, tai iš vadovo pusės, tarkim, atėjęs dirbti, būdavo, nu, tu turi savo pacientus, tu jo žini, ir tiesiog elementariai tu nueini, elementariai į tualetą, tarkim. Perduodi kolegijai savo pacientus ir atėjęs vadovas klausė, kieno čia pacientai. Žino puikiai, kad tai yra mano pacientai. Netgi būna tokie, kad pasako, kur aš esu, pasako, taip, nueina į kitos vietos, tarkim, aš tualete. Palauk ir pasako, kad daugiau taip nebūtų, arba kodėl tu palikai ligonius be priežiūros, kodėl tu taip, ar nu, va, tiesiog elementarus tokias psichologinės spaudimas. Taip, iš tikrųjų gal daugiau buvo toksai. Aišku, aš negaliu sakyti, kad nepadariau pradžioje tų klaidų darbo, tai buvo galima ir priskirti prie to, bet net tai buvo daugiau kaip spaudimas toks, ne darbo kokybėje, ne mano klaidų ten. Tiesiog ir tu jas gal daugiau ir padarai,
tuo metu, kai tu daugiau susikausi, tiesiog būdavo įtampa, kada užeina vadovas į palatą, tarkim taip. Ar galėtumėm konkretizuoti, kad šita įtampa arba patyčios yra jūsų atžvilgių daugiau patirtas konkrečiai iš vadovo pozicijos ar ir iš kolektyvo, bendradarbių? Šiaip mano atveju, tai daugiau gal net iš vadovo. Šiaip jau, jeigu taip analizuotum, iš tikrųjų tai tuo metu net nesupratai, kad tai yra patyčios. Nu, tiesiog priekabiavimas galvoja, laikas, spaudimas kažkoks, tai be abejo, nu, nesmagu, iš tikrųjų ir iš kolegių būdavo tokių, nu, tarkim, tu nežinai, eini klausti, nu, kaip man tai daryti. Dirbsi išmoksti. Nu, va tokie, va, elementarus, tokie, va, kad, nu, kito taip, nesakau, kad tai visos. Didžioji dalis tai, nu, gerai mokino ir O gaudavosi pačiai sureaguoti į tokias situacijas, kokie virsmai viduje vykdavo, ar kaip sakyti, ar darbo rezultatam atsiliepdavo, ar tiesiog emocinį būseną? Be abejo atsiliepdavo, nes tu eini daryti, tau rankas dreba, tu galvoji, ar aš gerai darau, ar aš čia, vat, nu, man čia bus gerai. Eini namo, tu galvoji apie darbą, ar aš viską padariau. Namo pareini vėl galvoji, ar aš viską padariau. Į darbą tikrai nesinorėjo eiti. Gaunasi eini ir bijai, nes galvoju, nu, kas šiandien bus. Va taip, tarkim taip buvo. O jeigu vieną pavyzdį paminėjote, vieną pavyzdį paminėjote, tarkim, dėl, na, išėjimo iki tualeto, ne, kur yra normalus fizinis reiškinys kiekvienam darbuotojui, o daugiau, kažką tokio galėtumėte įvardinti, ar tiesiog per tam tikrus komentarus, per tam tikrą įtampos sudarimą, kad kažką tokio ar iš asmeniškesnio patyrimo. Būtent, kad ar vien, nebuvo tai vien, kad ten į tualetą, nu tiesiog elementariai, tu kažkokią darai procedūrą ir, nu, toks darbas pas mus, kad tu negali vienas dirbti, tau reikia daugiau, kad kolektyvinis yra komandinis darbas ir elementarūs tokie pasisakymai, nu jo, tu tik mokė alarmą čia išjungti. Nu, tokie yra, kad tu gali, aš nežinau, ar tas žmogus galvoja, kad tai yra patyčios ar kaip, ar tiesiog pamenkinimas tavęs, ar tai viskas tame pačiame, bet jautiesi tai negerai. Nu, būdavo tiesiog, nu, nemoku aš jums pasakyti, kaip tu žmogus gali jaustis. Nu, iš pat pradžių galvoju, aš čia nemoku dirbti, aš čia kvaila, aš čia tokia. Paskui jau, kaip laikui praėjus, to analizuoji, tai, nu, ne aš ten tokia kvaila buvau, ne aš ten ką, tiesiog gaunasi, yra žmogus toks, nu, reikia, užpulti, pamenkinti, sužeminti. Ir taip, ne man viena iš tikrųjų, tai paskui stebi dar laiką, kaip ateina nauji žmonės, tai būna kitokiu tai būdu, kitaip kažkaip, tai, nu, mūsų darbė iš tikrųjų tu gali prisikabinti prie bet ko, nes aš galiu tai padaryti, kitas žmogus gali tai padaryti, bet reziumė yra, vis tiek tai yra geras veiksmas, nes, nu, tu nepakenki ligoniui, tai yra keletą būdų, kaip tu gali atlikti. Taip, tų metodų pas mus yra irgi daug ir tu gali tai daryti, bet tiesiog, tada, kodėl tu taip darai, o kodėl tu ne taip darai, nu, ir tuo metu tu pasakyti praktiškai kaip ir paprieštarauti, nu, net nedrįsti arba net galvoji, tikrai aš čia taip ir taip, ir reikia laiko, iš tikrųjų, kad tu tai galėtum padaryti, tai reikia laiko. O kiek metų jūs dirbate toj pačioj organizacijoje? Nuo 95. Ir ar situacija yra pasikeitusi gerai, blogai? Na, dabar turbūt per tiek metų mano struktūra pasidarė labai stora. Ir dabar yra pasikeitus situacija, nes pasikeitęs yra vadovas. Tai tiesiog gaunasi taip, kad gali tu drąsiau kalbėti. Žmogus dabar vadovas daugiau bendraujantis, iš tikrųjų. Tai ne tai, kad priperšantis tau savo nuomonę, tai tiesiog girdi ir tavo ir gaunasi diskusijos ir visa kita. Bet šiuo metu tai dirba šitas žmogus toliau, tik tai tiek, kad, sakau, reikia, praėjo nemažai laiko ir kad
tiesiog, žinot, kai pažįsti tą žmogų, tai galvoji, aš nežinau, ar jisai pats galvoja, ar jisai tyčiojasi, aš nežinau, ką jisai galvoja, bet tiesiog tu jau viską kitaip matai. Tai jeigu aš mėginčiau paklausti, ar kažkas tai suteikia pagalbą, tai greičiausiai tiesiog ilgainiui ta situacija išsprendė savaime, iškentėjus, išlaukus iki tol, kol tiesiog, kad jūs sakot, pasikeitė vadovas. Tos pagalbos, tai žinokit, niekas tam mums nesuteikia. Jeigu tu, kolegės, taip, tu čia nesinervuok, čia praeis, čia viskas bus gerai, taip, bet ne visos tikrai yra, gal priklauso nuo žmonių būdo, nuo pačio charakterio žmogaus, nuo to, bet šiaip tai, jeigu tu pats su savim nesusitvarkysi, tai ne, tai pagalbos tokios tikrai. O iš kolektyvo, ar tai iš jūsų asmeniškai, ar buvo vadovai pasakyta kada nors, kad mes tai jaučiam, kad tikrai ne. Ir iki vadovo ta informacija, ta žinutė, aš suprantat, yra tas, kad visos mato, visos žino, bet tai pasakyti. Tarsi niekas apie tai ne, tikrai nėra, kad jūs čia priekabiaujate. Tikrai taip nepasakė nei viena, nes pirmas dalykas tai yra baimė dėl netikimo darbo. Kitas dalykas, tu žinai, kad tau vis tiek reikės dirbti. O, kaip aš sakau, prisikabint galime ir prie stulpo. Taip, kad tu, Atsiprašau, galima pasakyti? O šitą spaudimą patyrė visos darbuotojas, kuris... Žinokit, aš manau, kad šiaip tai taip, daugiau mažiau, nes toks, gal tokio didelio, tai tokio stipresnio, gal ne visos iš tikrųjų. Net bijau pasakyti iš tikrųjų, nes kitos mergaitės ir mažai kalba. Tiesiog, tu matai, kaip aš galiu vertinti nuo tada, kaip aš atėjau. Ir paskui, kaip ateina kitos irgi va po manęs, kur atėjusios, tai tu tą, vienodini. Vienai taip, kitai taip, trečiai taip. Viena sako, aš iš vis nieko, gauni. Normalu, kad tu gauni pastabų, nes, visi mes nedirbam tobulai. Bet tai nebuvo aukščiausias vadovas. Taip, ne generalinis. Tai galima kreiptis dar į aukštesnį tada. Oi. Taip, tikrai galima. Jeigu ten skyriaus vedėjas, tai galima visada direktorių kreiptis. Žinot, O jeigu, kaip jūs manat, jeigu būtų toks mėginimas, kokie galėtų būti rezultatai? Aš pakeičiau darbą. O jeigu jūs būtumėt ne vienoj, jūsų būtų visos skyriaus branduolys? Žinokit, taip nebūtų. Nebūtų, nes pats kolektyvas yra pakankamai susiskaldęs. Ne tai, kad susiskaldęs, suprantat, tai yra, aš nežinau kaip kitur, bet varnas varnui akės nekerta. Taip, jisai ten gaus ten, tarkim, įspėjimą arba dar kad bus pokalbis, bet esmė tai situacija nebus pasikeitus. Na va, matom realią situaciją visiškai gyvenime. Aš manau, kad taip yra daug kur, ne taip, kad čia vien tik tai man kaip buvo skyriuose arba kaip kalbi, tai gali rasti pavyzdžių labai daug, labai. Ir ne tai, kad čia, tarkim, aukštesnis žemesniam, nes pas mus yra rangai darbe, tai yra normalu, bet yra gydytojams tiesiog iš šono labai matai, kaip tai vyksta, nes vis tiek būna darbas prie pacientų, perdavimai ir visa kita, tai yra. Aš, jeigu taip iš savo perspektyvos žiūrint, kuri gali būti ir neteisinga, tai man jūsų klausant atrodo, kad jūsų situacija tai yra klasikinė situacija, kuri yra atsikartojanti, aprašyta daugybėje tyrimų ir konsultuojančių psichologų analizų ir panašiai. Tai kaip skamba jūsų klausant, tai atrodo, jog jūs atėjot nauja darbuotoja. Taip, aš suprantu. Naujas darbuotojas yra stresas, ypatingai vadovų. Ir kiekvienas žmogus tą stresą valdo skirtingai. Jūsų vadovas gal kažkokių priežasčių asmeninio patirties stresą ir iššūkius valdo jeigu taip galima pasakyti, žodžiu, kontroliuodamas galbūt. Ten daugiau gal nekontroliuodamas, nes mano darbą kontroliuoja daugiau ne vadovas. Daugiau kontroliuoja mano vyresnioji, tarkim, taip, administratorė, aukštesnė. Aš jai esu pavaldi.
Čia gal daugiau yra bauginimas, kad jūsų ten tas punktas, aš bandžiau lyginti, tai yra gal daugiau bauginimas, va, kad, nu, va, tam va, gal daugiau priskirčiau ir netgi ne taip, kad ten kažkokiu tai noras parodyti savo valdžios. Ten gal taip, va, tiesiog va, savo galę, gal yra tas. Jo, čia yra daugiau gal asmenybės problema. Bet konkrečių bauginimų nėra, kad ten tave atleisim. Oi, būdavo, tikrai yra posakių, kad oi, už durų eilė, tai nepatinka, nedirbkite, nu kas dar tam, tokių, nu tiesiog nepasakė, kad va, tu rašyk. Bet realiai jam nebuvo jokio poreikio eiti ir kontroliuoti tos darbuotojus, nes buvo kitas žmogus, kuris už tai atsakingas. Suprantat, mus priima, tai ne mūsų skyriaus vedėjas. Tai jisai tiesiogiai kaip ir atleisti negali, bet gali sudaryti sąlygas pilnai, kad tu neatlaikysi ir tu pats išeisi iš darbo. Yra va toks, jis tiesiogiai atleisti manęs negali, nes ne jis mane priėmė į darbą. Tai puikiai tą žino. Bet priversti, kad tu pats išeitum, tai tikrai gali. Aš norėjau dar paklausti, sakykit, ar yra kažkokie darbuotojų atstovai pas jūsų organizacijoje, ar ne? Būtent dėl ko? Nu, arba darbo taryba, arba profsąjunga. Profsąjungos yra, bet dar kartą sakau, tai yra, nu, tu su tokiom problemom, tai pirmiau niekas to nediskutavo labai garsiai, tiesiog taip yra, tu dirbi, nu ir dirbi. Dabar va, visi daugiau kalbame, kaip ir nuo mokyklų, tai dabar va čia visur, kad taip daroma, kad taip galima, gal ir galima, bet dabar man to tai nėra, aš gana pakankamai stoviu stipriai ant savo kojų ir aš žinau, ką aš darau ir tiesiog tai gali tik tai dabar, vat, ateina naujos mergaitės, tai nu, užstoji tu jas. Nu, mes tarpusavį jau taip, jau daugiau dabar galima sakyti, nes tuo metu, tai čia buvo, nu, tikrai žinot, kai buvo su darbais ir visa kita, tai tu čia gali kalbėti kaip nori. Tai va. Skundų, jeigu atsiranda tokios situacijos darbe, apie tai nekalba. Taip, nu tai čia gali, sakau, bet tiek, kad visi viską puikiai mes žinom, kaip ten yra ir čia, vat, kad, nu, kad kalbėti reikia, taip, daryti reikia, taip, bet nežinau, kas turi atsitikti, kad tai pasiektumėm kažkokį, tai, nu, nežinau. O dabar smagu klausytis, gal bus kokių ir pavyzdžių, kad galima taip, va, žinau. Dėl to pavyzdžio iš Belgijos berods yra vienas žmogus, mano kolega taip pat iš Belgijos, ir žinau, kad Belgijoje taip pat situacija buvo panaši, kuomet irgi darbuotojai, vadovai tarsi to reiškinio nežinojo, negirdėjo, yra, bet neaišku. Ir iškilo į visuomenį, į žurnalus, laikraščius, į televiziją tokia situacija, man net yra ta video, kur vienas darbuotojas buvo žeminamas, ten rišamas prie kėdės, nešamas į kiemą laistomas vandenį. Žodžiu, baudžiamojo atsakomybė buvo patraukti berods 25 jo kolegos. Tai taip padarė tokį perversmą, bet tikriausiai ir Lietuvoje mes matome, kaip ir su patyčia mokyklose, kad turbūt kažkoks su trenksmu atėjęs įvykis, kuris priverstų susitikti. Taip, manau, kad taip, pas mus taip. Ačiū Dievui, pas mus nerišam prie kėdžių, kad atvykusi nenešam. Visai tai nežinoma, ne, kas gyvena. Ačiū mūsų viešniai labai, jeigu dar daugiau klausimų kils, vėlgi aš grįžtu prie mūsų kavos pertraukėlės. Pagal programą mes dabar turėtume